paveiks na, Lietuvos verslą konkrečiai kartu ir jūsų? Aš manau, be abejo, tam tikras įtaka bus Lietuvos verslui, bet jeigu kalbėsim konkrečiai apie Grigiškės, tai manom, kad tai nebus didelė įtaka. Nes jeigu pažiūrėsit mūsų ataskaitas, tai už praeitus metus mes turėjom apie 10% pardavimų viso nuo grupės į Ukrainą ir apie 1,5% į Rusiją. Tai nėra iš tikro dideli. Kadangi įvykiai klostėsi anksčiau ir mes turim savo įmonę Ukrainoje, ir valiutą buvo iš tikro sunku nupirkt, tai dabartiniai mūsų įmonė persijungė ant vietinės žaliavos. Ir tada, reiškia, mūsų pardavimai iš Lietuvos tenai kris dar stipriau. Reiškia, pardavimų nebus. Tuos pardavimus mes darom į kitas į vakarų šalis. O kalbant ne tik apie Grigiškės, jūs esat Ukrainos ar ne komiteto, ar kaip ten vadinasi? Ukrainos verslo tarybos pirmininkas. Taip, tiesiog, bet apskritai verslininkai, kurie ar turi gamybos kažkokios Ukrainoje ir eksportuoja, galbūt yra kažkokios sritys, kurios labiausiai nukentės? Tai, matot, šiaip savo mes posėdžio neturėjom, apie tai nekalbėjom, bet aš manau, kad be abejo, sakykim, kas turi gamybą, kas turi labiau galbūt surištą ar didesnę gamybą, tai tam tikrai įtaką turės, nes, kaip žinot, valiutą šiandien dienai Ukrainoje iškeisti yra pakankamai sunku, o kiti pinigai, nu, kaip nėra kito atsiskaitimo kelio. O tai kas čia iš Lietuvos verslininkų būtų, kurie tam pat turi daugiausiai tos gamybos? Tai yra nemažai verslininkų, yra ir su žemės ūkiu susijusių, galbūt čia ir daugiau, yra prekyba, bet prekyba galbūt ten vietinės parduotuvės yra įsteigtos, tai yra Lietuvos verslininkų. O dėl galimų sankcijų visi dabar vis komentuoja, pasisako ir svarsto tos galimus variantus, sakykit, atsiliepia kažkaip, bet jūsų galbūt net konkrečiai įmonėje į Rusiją turi mintį sankcijos už šitos atdalykus? Mūsų įmonėje neatsilieptų, nes mes praktiškai, kaip ir minėjau, pardavimai į Rusiją sudaro 1,5% per metus, tai labai, labai maža dalis. Mum įtakos tai neturėtų. O čia ponas Dablašius vakar sakė, kad krentant rublio kursui Lietuvos prekės Lietuvos eksportuotojai darosi brangesnės, tai ar šitą irgi pajautėt ar ne? Pakol kas nepajautėm, sakykime, į Rusiją yra šiek tiek parduodama, bet aišku, tie pardavimai jau jie mažėja, tai taip iš tikro prekės tampa brangesnės, žmonės negali įpirkti. Ar ta situacija iš tikrųjų ilgalaikiai perspektyvai gali būti grėsminga, konkrečiai ne jūsų verslai, nes jūs mažai eksportuojat, bet kalbant apie kitus verslus? Taip, aš manau, kas yra susiję ir žymiai daugiau susiję. Be abejo, kaip matot, aš manyčiau, kad Lietuvos verslas pakankamai greitai persiorientuoja ir turbūt dar nepamiršom ir pieno karo ir kitokių dalykų, kurie greitai persiorientuoja į kitas šalis ir vėl įmonės pradeda dirbti. Be abejo, sakykime, kai kam tai yra pelningos rinkos. Tai Lietuvos mastu. Turbūt šioks toks poveikis bus, bet manau, kad visą laiką prisimename, turbūt kažkada tai buvo Rusijos krizė ir tai tik išėjo į gerą visiems, nes visi pradėjo gaminti kokybiškesnius produktus, persijungė į vakarus.